Matote, kalbėti, o šarka sako, užlip zaikelį, sužinosi, užlipos vaikai. Bėga lapė. Ne, balava. Aš nu. Nu, bėga lapė, prašau. Aš viską matau. Jaunuoli. Gerai, padėl. Aš tau panorė prisimint, dabar neateičiai. Turėtum pasakyti, ar gali jūs fotografuoti. O jūs mūsų klausėt, ar galiu priimti? Ar klausėt? Neklausėt. Nu, su kuriuo mes turim klausėt, ar galiu fotografuoti. Bet negaliu. Prieiti irgi šiaip negalime trukdyti. Manidžiau. Jau nuvarėte. Jums tik tai daro. Mergaitė papasakosiu, daugiau negu jų. Bėga zuikis, reiškia, užlipo, po to bėga lapė. O, apie ką jūs ten kalbate? O šarka vėl sako, užlipk sužinosi. Užlipo ir lapė. Bėga vilkas, koks čia turgus, apie ką jūs čia kalbate? Šarka vėl. Užlip sužinoti, užlipo. Ne. Nu, juokintės, ne juokintės. Ir bėga meška dabar. O jis sako, mėly kaimynai, kaip aš jūsų pasiilgau, apie ką jūs ten kalbate? O šarka vėl sako, užlip sužinoti. Užlipo meška ir nulūžo. Šaka. Svarbiausia, kad jūs visi juokite. Nulūžo šaka. Tai man patinka, kad jūs jūsite. O karkutė tada pasikėlė savo sparniukais ir sako, mėly kaimynai, jeigu nemokate skraidyti, nelipkit į medį. Va, koks vyras per langą jums parodė nuotrauką, o dabar jūs juokite. Teisinga, bet aš dar norėčiau jums tokį jūs negirdėjot šitokį. Nu mes visko girdėjom. Negirdėjot. Vyru, ei, ką jūs. Mergait, aš noriu jums pasakyti. Dabar galit man į snukį duok į snukį, kaip šitas dainuoja. Atsiminat? Ne. Yeah. Taip pat padainuot. Aš neprisimti, kad dainuoja. Ką čia daug dainuoja? Nu, be, ne. Žemaitis. Aš dabar išeinu ir tu be reikalo kreipiu. Vies, greičiau, na kadu, vies. Suprant, nu be reikalo jį kviečia, suprantat, aš jį neblogas žmogus, vies. Nu, o jie atėjo kažką, jaunuolė mergaitė. Nenoriu aš kalbėti su ja ir tegu įkvėpti. Kol jie pažiūrės sekundę, per 5 minutės, tai aš išeisiu. Ne, jaunuoliai. O atsipelinai. Va. Yes.
Viso gero jums vakaro, gero vakaro. Man atrodo, kad jūs čia tą padarėte, kad mane išmestų. Viskas, sekundė, valgyk ir cepelinus, tik neužklinkit. Ačiū. Bet aš esu valstietis.